Sybėt! Sybėt lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs bičiuliai. Krepšinio laida Pick and Rollas vėl jūsų ausinėse ir ekranuose. Aš esu laidos vedėjas Rokas Pakėnas, o studijoje šį kartą turime Liną Kleizą ir Laimoną Kisielį, buvusi ir esama krepšininkus. Tai kaip gyvi vyrai? Gyvi. Gyvi, gyvi. Labai gyvi. Kaip Nida, kaip laikais Linai. Žmonės buvo pasilgę, šiaip rašinėjo komentarus ir man į PM, ir YouTube'ai, gražinkit Liną, norim Lino. Tau rašo šiaip į privačiai? Mokėkit daugiau babkių. Kad aš jau ateitum? Ne, nieks man nerašo. Į privatą aš nedalyvauju jokiuose Facebook'ose. Neatsakinėjai fanams? Aš turiu ten tą savo seną Facebook'ą susikurtą, bet aš jį susikūręs, kai koledžio dar buvau ir kažkada buvo labai gerai. Nu, ta prasme, bet ten tik tai, žinai, pamatai gražią moterį, visi žinai vardą ir ten dan parašai žinutę. Arba, žinai, kai pradėjau žaisti ir ten prasidėjo tas žinomumas viską, tai ten tada ateidavo gerą žinutę, žinai, o, kas tu gražus. Pačiam nebereikia rašyti, jau tam rašo. Jo, kas tu gražus ir taip toliau, žinai, nei aš gražus, nei aš ką ten, žinai, bet staiga, nu tai tam dalykas daugiau aš tai, man tie soc tinklai, tai yra pats blogiausias dalykas, ką žmonija galėjo sugalvoti, tai tą turbūt. Ką turi meni, kodėl blogai soc tinklai? Ne mano tema, kodėl aš esu ganėtinai privatus žmogus, aš nenoriu sėdėti ten, dalintis visko. Eina žmonės pavalgo, dedasi tas nuotraukas, kur ta prasme, nuvažiuoja atostogas, visi dedasi tas nuotraukas, nu tai gerai, tai atostogauk, nu tai kam čia reikia, žinai, ten Marytį ir Kaziukui įrodyti viską. Pažiūrėkit, kaip man gerai. Aš tau... Tai nežinau, man, ne mano tema visiškai, aš gal toks biškiai senesnių laikų esu. O Laimė, kai nesi NBA krepšininkas, bet žaidė vis tiek Lietuvos krepšinio lygoj, jaučiasi, nežinau, dėmesys iš moterų socialinės tinklos rašo kažkas? Iš moterų ne, jis svarbu, dėmesys iš žmonos būtų, kad grįžus namo dar, žinai. Marytė iš priedų rašo. Iš Jonavos gal. Dar po varžybų dar žmona, kad kalbėtų, žinai, bet ne, to, nu, būna parašo, bet ten, nu, kas parašo, draugai parašo, fanų kažkokių ten, nu... Ne NKL rašys ir ne nu, LKL būdavo ten parašy, bet vėlgi tai būdavo pažįstami žmonės, aš ir nesu tas labai atviras dalinimuis ir ką, tai nežinau, neskaitau ten kiekvienos žinutės, kas būna parašyta ir iš draugų be abejo praskaitau ant read nepalieku. Žiūrėk, Laimonai, aš galvoju, Lietkabelis jau baigia komplektuoti savo komandą ir jau jie ketvirtadienį berods pradeda pasirašymo sezoną, aš įsijungiu tada LKL kitų komandų sudėtis, Lietus neturi nei trenerio, nei žaidėjų, Jonava turi trenerį ir du žaidėjus. Koks jūsų planas, kada jūs startuojat pasirašymą? Tai nežinau, reiks po podcast'o pasukti treneriui ir rytoj liktai planuojam pradėti, va, ten nežinau, kada Kalilas atvažiuoja, tai viens ant vieno panašu biškį pasportuosim. Bet čia tokia gal iš senesnių išlikusi tą praktiką komandoje. Komandos laukia, kol žaidėjai susimažins, sakykim, tuos atlyginimus, žaidėjai irgi nenori, tai čia toksai nu, žaidimas gaunasi, kad jie spėlės, ne, kas sakykim, bet geros komandos jos jau susikomplektavusios, žiūri į priekį, prasideda dėliojasi planus ir ruošiasi sezonui, o sakykim, va, mes va, turėsim dar biškį palaukti pilnesnės komandos. Nežinau, gal Linas dar sugalvos pasijungti. Šiaip galėtų Linas, nežinau, čia 20 kg numetęs per pusmetį, tai LKL susimestum ten po kokių 10-15 taškų dar. Iš trečio galėtum iškart prie penkto. LKL galėčiau aš ir su plus 20 žaisti. Kelias atlaikytų. Kelias atlaikytų. Atsistočiau kampą, žinai, ir stovėčiau ten. Vis tiek nematau per šitą vasarą, kad LKL, kad būtų kažkur į pasislinkęs į įdomesnį LKL pusę. Tos komandos daugmaž išliko tokios pačios, kas buvo. Pažiūrėsim, ką čia dar Utena padarys, ar kažką ten tų žaidėjų prisirinks. Taip, bet nėra ką daryti, čia legionierius, Lietuvų net nebėra rinkų, kaip Jonava atrodo konkurencinga komanda. Jeigu tu esi konkurencinga komanda, tu rūpiučio darį negali turėti dviejų žaidėjų, nes nebėra tų Lietuvų, tu iš kur ištrauksi tų krepšininkų. Nu taip, nu aišku, dėliojasi turbūt pagal biudžetą, bet aš nežinau, gal jie nėra, gal nežino biudžeto savo iki galo, sakykime, ne. Biudžeto pastovi nėra.
Nu, tai... nu, taip, tai jie laukia galbūt tai vieną kitą žaidėją, kalbina, tas žaidėjas nesutinka, tada eina ne, į tai suras, kai visada suras, mes kažką, nu, tu prasme... Nu, tik tai tas, kad nusivėlina tą sezono pradžią, nesakykime, jeigu tu ten turi varžybas rugsėjo antroj pusėj, vidury, nu, tai vis tiek tam pasirašymų reikia, 3-4 savaičių. Mhm. Arba pirmą ratą tada skiri pasirašymui. Mhm. Ok. Tai ką, olimpinės žaidynės pasibaigė ir pagrindinių komandų išsidėstymas atrodo, jokių netikėtumų nepateikė. Pirma Amerika, antra Prancūzija, trečia Australija, ketvirta Slovenija. Lik ir būtų prognozuota prieš turnyrą, ar ne, Linai? Ne, man tai pateikė, aš neprognozavau, kad Slovenija bus tam top ketvirtukė, net. Tai prasme, jam turi duoti tikrai daug kredito. Aišku, čia visi dabar gal galvoja, tas mūsų pralaimėjimas atrodo kažkiek čia gražesnis ir taip toliau, ir daug kas nusirašo, žinai, bet ne, mūsų pralaimėjimas prieš jos tikrai gražesnis neatrodo, nuo to jokios paguodos nei aš nejaučiu, nei turbūt niekas nejaučia, o kad jie išvažiavo į tą top ketvirtuką ir tikrai turėjo šansus laimėti ir finale būti ir ten, nu, per tą, sakykim, pirštų galiukus, batumo ir taip toliau, tai jie turėjo tikrai gerą olimpiadą, aš to nesitikėjau, kad ant tiek ta visa komanda žais. Aišku, Luka ten viską ir pakėlė, bet ir pats sudegė pačiam gale ir tai... Man tai čia surprizas buvo. Negaliu sakyti, kad aš buvau išsirinkęs slovėnus į top ketvirtuką. Aš irgi jau neturėjau ketvirtą vietą, jo labiausiai čia stebinantis rezultatas, bet pirmas trys tai tokias visai... Australai taip, Amerika irgi, nu, bet Amerika su Kevinu Durantu ir taip prasme, tas pats buvo ir 20-ais pasaulio čempionate, kai jis ištraukė viską ir dabar ir vis tiek matome, ką reiškia tokio lygio žvaigždės ir žaidėjai, kurie nu, gali kurti ir tu jiem nieko negali padaryti, ypatingai jam polime. Luką dar gali pristabdyti, bet jis tada pasuoja, ten tuos kamulius kovojasi, o šitas yra grinai polimo žaidėjas. Geriausias visų Lukų skorjeris mano akise. Gal tada pasilikim truputėlį tarp Prancūziją, Sloveniją, noris tos pagrindinius mačius aptarti. Šiaip teisingai pasielgė Luka Dončičius, numesdamas kamulį prie Peličiui. Geras buvo nesprendimas pagal tą situaciją. Išsikite prieš Rudy Gobert, Nikola Batumas pakankamai netoli. Jeigu duotum Lukai antrą kartą priimt tą patį sprendimą, aš manau, jis darytų tą patį. Nu, ta prasme, tu išeini, Pripeličius išėjo vienas prieš krepšio, ne? Ir sakykime, jeigu ne Batumo atletisizmas, būtume kitą finalą turėję, ne? Tai, nu, ar ir Luka nėra iš tų žaidėjų, kurie darytų kažkokį hero ballą, ne? Prieš, nu, nes realiai Batumas ėjo į tą pusę, sakykime, dėjo tą žingsnį padėti jam, ne? Jeigu jisai būtų ėmėsis, nu, ar taip Lukai reikėtų būtų nusimėti, arba mes, nežinau, stebeką, po dar dviejų stebeko atgal nuo Gobero, ne? Visi galvojo, kad jisai imsis tos iniciatyvos, bet manau, buvo priimtas geras sprendimas, tiesiog buvo geresnė gynyba tą ataką. Ar tai yra geriausias olimpinių žaidynių istorijų blokas Batumo? Ar kažkas šauna į galvą, kas yra buvo svarbiau, įspūdingiau, nes... Man Vaisas bandė ten nublokuoti vienais metais. Vinca? Jo. Ok. Bet iš tokių, kad gynybinių olimpinėse, nu, manau taip. Prepeličius gal per daug ore užsikabėjo, nemanai, kad per lėtas buvo metimas, galim buvo išmest greičiau. Ne, tai čia mes dabar tokių sugalvotume per daug ore, biškai per žemas, per mažai pašoko, čia... Tiesiog pasakykim taip, kad buvo ta ataka buvo geresnė gynyba, negu buvo polimas. Finalą gyvai stebėjote ar įrašą? Negyvai. Nesikėlė pusę šešių, ne. Linas spėjo irgi, nesikėlė pusę šešių. Gal ir mėgoti nebaina jas pusę šešių? Gyvyko Ana Mėša festivalis. 12 valandą šiaip mėgau, man tie festivaliai ir tie visi, tai nėra labai aktualu ir įdomu, bet jei aš esu Luka Dončius, ta prasme, ar tai būtų Kobe Bryantas, jis imtų tą metimą. Aišku, Jordanas... Kobe imtų tą metimą, taip. Ta prasme, nusimetęs viskas, ta prasme, na, jo pečių, su jo talentu, su tiek kiek pastatyta. Kas toks? Prepeličius? Jo. Ta prasme, šitą gal užpipsint reikia. Tai, no way. I'm taking... O tu būtum irgi įmes metimą? Aš tai gal būčiau ir pasavęs, bet aš ne Luka Dončičius. Ne. Ta prasme, netoks krėjas, bet jau ant tiek atsakomybė, aišku, ten, kaip ir ten Lebronas, ten kritikuojamas, nusimetinėja.
bet turi būti killeris, turi ištemti. Girdžiau, buvo parašyta ta istorija, čia naujas dievas pasaulyje ir bam, nusimeti kamelį prie Peličių, kuris gauna stogą, mesdamas iš pakašės, nes yra ne, nu, stiek, ne to lygio žaidėjas, kaip Dončičius ir tokia atsakomybė ir ten, žinai, aš įsivaizduoju, jį pamatė tą laisvą kašę ten, turbūt, žinai, ir tos ten virpėt viskas pradėjo ir taip toliau. Tai, žinai, sprendimas gal ir geras, bet turėjo mes tą metimą ir turėjo, žinai, jis nuspręsta visą galutinį likimą. Įdomu, ar neturėjo įtakos, ar nebuvo faktorius, tai kai likus gal 3 ar 5 minutėm jis į atitvarą atsimušė, atsimeni saugantį. Ne, nemanau, kad jis galvojo, paskutinę ataką galvojo. Ne, ir nei vieną metimą jis netliko po to momento, paskutinės 3-5 minutės jis iš vis nebemetė į krepšį. Aš jau taip pat kaip įdėmėsi. Gali būti, kas butelį atsimušė kažkur tai. Kaip manai, Linai, kiek toks skaudus pralaimėjimas, paskutinis sekundžių pralaimėjimas turi įtakos mačui po 2 dienų dėl 3 vietos? Esi buvęs tokioje situacijoje, kiek duoda per galvą, kiek sunku išsimegoti ir kiek nesisavosi? Žiauriai sunku ir ta prasme, mum tas pats nutiko 2008 Pekine, kur žaidėm ir realiai mes, kai pralaimėjom ispanam, mes nu, jau ir norėjom prisikelti ir bandėm ir paprasčiausiai tą pralaimėjimą labai, labai sunkiai priimėm ir jau prieš Argentiną ir mano nebuvo ir mano trauma gavo pusfinalį. Jau ir mes kaip pasiruošę laimėt, bet tu ir tu, nu, trūksta kažko ir atrodo tas ir tą pralaimėjimą 20-ais buvo, nu, visai kita istorija. Mes žaidėm prieš amerikonus, nu, tai tu prieš amerikonus žaidi, tu nesitikė laimėti, tu dary, ką nori, ta prasme, sakykim, tai tu pralaimi, tai, nu, nesi nusivylęs, o serbai tada su turkais ir ten per tą užmintą liniją, ar ne, žinai, laimi turkai, serbam reikia jau kitą dieną su mumis žaisti ir ta psichologija, ir tas tu esi išsunktas, tas labai daug ką reiškia, tai australam kaip ir okei viskas, žinai, nu, pabandėjai. Nepajėjo, varai dėl bronzos užsivedęs, o tiem, tai žinai, ten tas visos ašaros po varžybų ir taip toliau, ir jau jie tikrai kabinosi savo, žinai, žemiausiai, tai antrą vietą, jau ten jie buvo vis tiek, nu, tokioj formai ir po visko, ir tai, manau, davė labai, labai didelį, bet aišku, australai žaidė, nu, nuostabiai. Ir nuo pirmų minučių kovoje dėl trečios vietos buvo labai daug emocijų iš slovėnų pusės, techninė Dončičiai, daug ginčių su teisėjais, kurie virto galiausiai australų taškais. Kaip galvojat, vyrai, ar tai yra dalykas, kurį Dončičiui reikia taisyti, ar jis ant tiek geras ir ant tiek ištempia komandą toli, kad mes turim užsimerkti prieš beleką, ką jis daro aikštelį? Ne, čia jam aišku, ką reikia taisyti, žinai, NBA'is irgi labai daug techninių gauna. Vienas pirmųjų pagal techninę. Vienas pirmųjų ir čia, ta prasme, aš turėdavau tą problemą irgi su tais teisėjais, bet kai tu įsiveli ir su tais teisėjais ginčytis pastoviai, realiai, vis tiek tave išmuša iš vežių, tu, tas atsiranda nervingumas, atsiranda daugiau blogų sprendimų ir jau iškart matėsi, kokie jie buvo nervingi nuo pat pradžių. Žinai, jie buvo pasiūtę, turbūt galėjo, ten, nes buvo didelis klausimas užskaityta, neužskaityti, ne tikėjosi kaip ir užskaityti. Tą metimą iš pusfinalio, taigi ten Luka pasisakė, kad čia FIBA taip norėjo ir taip toliau, tas teisėjamas, tai iškart matėsi, iškart šoko ant teisėjų. Ir grįžtam prie tos ir kaip Madridas, pala, kuriam čia Caskui, man atrodo, jie pralašė, ar ten pusfinalis buvo, ar kas, ar finalas Eurolygos dabar. Neseniai čia prieš porą metų, ir kas buvo? Kurie žaidė, kaip laiminėjo Madridas prieš Caskui, ir aišku, tas treneris Madrido, kaip jisai? Pablo Laso. Laso. Ir ten, žinai, verk pradėjo ant kiekvienos baudos, ten, žinai, viską. Ir ta žiauriai išmušė komandą, ir tada Caskas pagrįžo, ir Caskas nusikalė jos. Tai, žinai, va tas ir yra, man tas labai nepatinka, kai treneriai labai stipriai pradeda verkti, žinai, dėl tos kiekvienos baudos, tada iškart matosi, pum, žinai, tie žaidėjai žiūri ir tada Kampaco ten verkia dėl kiekvienos baudos ir tada tas verkia ir tada nusiema tas nuo žaidimo. Tai yra, kur, žinai, tu gali padaryti tam tikrus sprendimus ir treneriai, žinai, pasiema tų techninių, tada pakeičia viską į kitą pusę, kaip tik komanda užveda. Bet yra ir va tokių, kai tu pradedi nuo to viso labai nervingumo ir nuo ant tų teisėjų, tai, nu, tada jau matosi, kad bus labai sunkios varžybos. Komandai susikoncentruoti, tai ką jam reikia padaryti.
Kai vienvaldis lyderis yra komandos ir elgiasi šitaip, tikriausiai ir persiduoda tiems silpnesniems žaidėjams, kurie seka jam iš paskos. Aš manau, vis tiek žiūriu kaip į pavyzdį, žinai, lydinčio žmogaus, bet aš dar manau, kad visa taip, žinai, atsiranda nuo didelio nuovargio. Tai, žinai, kai tu neturi tų jėgų, pradedi apeliuot teisėjams vieną ar kitą, tai, nu, toks gaunasi šioks toks, nežinau, kaip čia vadinti, ar pasitaupimas, ar ieškojimas savo klaidų darime, ieškojimas kitų klaidų, žinai, kito, kas, bet tai, nu, matėsi, kad slovėnam tai labai stipriai atsiliepė. Nes aš bandžiau sugalvoti atitikmenis iš Lietuvos krepšinio ir tie geriausi istorijai mūsų krepšininkai, kurie jautė didžiulę aistrą krepšiniui, buvo talentai didžiausi Sabonis, Jasikevičius ar Linas Kleiza, jie irgi dažnai perdegdavo aikštelį, irgi būdavo tos problemas ar su techniniam, ar priekaištai karo su teisėjais. Šiaip Linai lengva išgyvendinti tokią charakterio savybę. Ar tai pakeičiamas dalykas? Nu, Sabas ir 40 metais Eurolygui taip pat šakinėjo prieš teisėjus. Žinok, ne, manau, kad sunku. Čia visam gal laikui yra, gali ja, truputį sumažinti. Tiek tokie... Tu negali taip imti ir paslėpti, ne, tų emocijų, kad, nu, tai, sutikim, va, tris žaidėjus, kurie išvardinai, vis tiek aikšteliai buvo ir emocingi, bet tai būdavo, nu, sakykim, lyderiai tuo metu, kurie imdavosi ant savęs daug, tai, žinai, tu gali 30 minučių pralakstyti aikšteliai, sakytam, neturėdamas kamulio, ne, bet kai tu visą laiką, visas žaidimas aplink tave sukasi, tai tu turi tavo, nu, žinai, smegeninė turi būti visa sukonfigūruota taip, kad jinai veiktų, kad komanda veiktų, žinai, o, žinai, kiti žaidėjai, kurie nėra gal tie galva užkrauta, kad jiem, žinai, savo rolę atlieka, bet, nu, tie žmonės turi daug neša didelį svorį ant savo pečių, žinai, tai tas ir matos, tu turi turėti tokį charakterį, kad būti lyderiu, žinai. Ne, bet aš manau, Dončičius daėsi iki to, kai gaus tą visišką pagarbą iš teisėjų, nes kai žaisdai prieš Kobį, tai, ta prasme, jis irgi ten tos teisėjus, tai ten tu neįsivaizduoji, kokie žodžiai svarydavo. Bet, nu, pasijau, žinai, kai yra tas pagarba, jam dėl tokio, kokio jis žaidėjo, ar jis ten tų baudų išsireikalaudavo, tai, žinai, toks, kaip aš pasakyčiau kažką panašaus, kaip jis, tiem teisėjams, žinai, tai iškart ten išmestų iš aikštelės. Bet, ten visiškai atviras išdinėjimas bet, yra, ne? Bet kaip jis tą sako, žinai, ką tu tam, žinai, visai žodžiais, tu ne, man baudos, tada, žinai, kitą ataką jam sušilpė tą baudą. Ir ne, viskas, tada pamato, tai, kad veikia, žinai, tai no, kodėl tai, to nedaryt. Ne, tai yra geriau. Čia bėga labiau dalykai, Starkolai, Europai. Kur, yra ir Europinė, ką, yra, ne, tai prasme, Starkolai, tai, nu, visur taip yra. Tai aišku, Europai ten reikia prieiti prie tų teisėjų, dar labiau NBA irgi, žinai, bet tiek žvaigždės NBA jos turi būti neliečiamas dauguma. Šiaip Dončičius vienas iš pirmųjų pagal baudų metimus ir taip jau yra NBA lygoje, tai aš nemanau, kad jis gali skūstis, kad negauna pagarbos iš teisėjų. Nu, bet žinai, ir vienas iš pirmų pagal techninės. Jo. Kaip, kas per tavo karjerą buvo didžiausias verksnys, su kuriuo tau teko žaisti? Ar galėtum atsakyti tokį klausimą? Ne, žinau. Turbūt aš vienas iš tų. O... Savikritiškai žiūri, ne, kad daug priekaištaudavai teisėjams. Daug aš priekaištaudavau teisėjams. Ten teisėjai pykdavo ant manęs labai ypatingai dar, kai Europai žaisdavo, tai... Iš viso, o NBA irgi buvo vienais metais, ten trečiais savo metais įsivažiavęs, labai girdit, tam Karlai, ten atėnės prie mane, sako, žinai, sako, man skambina iš to NBA ofiso, sako, nu, ne, bet, žinai, rolė žaidėjas, prie 15 techninis sėdi, žinai, netoli, sako, gal tu nusiramink, ir aš tada baudą dar gavau, žinai, išeidinėjom iš to. Po varžybų, nu, jau šeidinėjom ir teisėjas šalia eina, žinai, ir kažką ten žvengia tas teisėjas, ką tu žvengi, žinai. Ir, nu, ten, nu, kažką gal dar pasakiau ir, nu, nu, žinai, kitą dieną skambina, iš NBA, buvom, 25 štukos baudo. A tai kas Šelinai buvo pasikeitę? Trečią sezoną šiaip kaip kevieną tašką buvo įmėtas, jau atsiradęs kažkoks pasitikėjimas, savim statusas, ne, šoks toks. Ne, žinau, tai žinai, kitą nesivažiuoju, ten bum, bum, žodis techninė, a, dar techninė. Tai, žinai, greitai tos susikaupė. Aš atsimenu, kad tu buvai nekartą perdegęs per Panathinaikos Olympiakos mačas būdavo, yra buvo, ne, porą mačų, kur... Bet ten labai blogai švilpdavo. Ten neįmanoma neperdegti. Nu, įmanoma gal, bet girdi ten. Sunku atlaikyti, ne? Ką? Sunku atlaikyti. Nu, ten, fuh,
Labai blogai. Ir dar kitas dalykas, kai tave perdegusi stipriai, pamenu, tai Rytas Žalgiris, kai jau ryto buvai vadovas ir ėjai pasišnekėti su teisėjais į kambariuką, kas yra pakankamai išskirtinis Lietuvos krepšinio atvejais. Įsileido jie tave į tą kambariuką, kaip iš tavo perspektyvos atrodė, ar tenai pasitaužiai, pariekavai, pasikeikiai, nieks neįsileido ir baigėsi. Ir aktą turėjo nuo tos rūbinio. Ne, aš kažką ten užėjau, pasakiau, žinai, ir po to ten toks didelis burbulas ten šie. Kaune buvo ar Vilniuje? Vilniuje čia buvo, žinai, tas pirmas varžybas ten, tai aišku, nereikėjo to daryti, ten pasikaršiavau ir ten, žinai, po to taip labai blogai atrodė tas, bet nebuvo ten, žinai, tokios gazdinančios situacijos. Žinai, kai visada, nu tai ką, kažką reikia apkaltinti, tai ten nuėjai kažką pasakyti porą žodžių ir po to gavosi toks išsirituliojo labai didelis, žinai, aš ten spardžiau tas duris, ten, žinai, teisėjus mušiau ir taip toliau, bet... Šiaip kalbant apie tą emocionalumą... Bet labai sunki, ta prasme, aš užjaučiu teisėjus jų. Ne, tu niekada neįtiksi, tavo duona yra labai beproto sunki, tai pagarba jiem. Man Arvydas Sabonis yra geriausias Lietuvos istorijų krepšininkas, bet kartu ir neadekvačiausias, aš galėčiau taip gal išsireikšti, nors čia gal nieks to nepasakys viešai, bet žiūrint senus įrašus, žiūrint savo tą sezoną ir NBA, žiūrint ir Žalgirį, nu, daug neadekvačios kritikos teisėjom ir emocijų protrukiai, kurie skandino komandai. Ir 95 metų galim prisiminti tą finalą, kur nebuvo ten teisėjai, nužudė Lietuvos rinktinę, kur dabar žiūri, kad ten tie sprendimai abejotini gal kažkiek į vieną ir kitą pusę, o Lietuvos rinktinė buvo atsisakius net žengti aikštelį, nebuvo dėl nekompetentingo darbo vieno iš arbitrų. Tai Sabas kaip ir geriausias visų laikų krepšininkas, bet tikrai vienas didžiausių verksnių ir čia tokia tiesiog yra teisybė. Tu, Laimonai, šiaip esi ramus, aš nesu tavęs matęs labai karštą aikštelį, mokysi susitvarkyti, šiaip tau tokia charakterio savybė tiesiog. Nu, taip išeina tiesiog, kad nu, realiai po švilpuko nu, kažkaip gal supranti, kad nu, labai retai turbūt pakeisė, ne, rėkdamas tą teisėjo švilpuką atgal. Ne visi supranta tą matai. Ne, nu, tai čia emocijos tada žinai, kalb, bet tu, aš bent jau iš tų, kurie geriau prieis prie teisėjo ir, žinai, ta prasme, kalbėdamas bandysiu įtikint, kad tai, ką, sakykime, ar jisai sušvilpė, buvo blogas švilpukas, ar kad tai buvo klaustukas kažkoks, ne, tai... Nežinau, pas mus jau ir universitete žaisdamas, jau tada jau būdavo mokindama. Esu universitete, nežinau, gal kokią trečią minutę gavęs techninę, treneris ant suolo sako, šitas varžybos jau gali paplot biškį, pažiūrėsim, kaip sergi už komandos draugus, tai kažkaip lengvai ir greitai išmokau šitą, kad geriau ne... Nu, renkuosi kitokį būdą bendraus teisėjais. Krapikas buvo, kai buvo vyr trenerio Žalgirį, buvo įvedęs irgi taisyklę, kad techninė vos ne iškart tiesus kelias į rūbinį. Žinai, čia techninė, jeigu gautų, žinai, turi va, lino komandų, gauna techninę, ką, sudins, sakysi, plok varžybą. Šižauską ir Kariniausią galėdavo išsiųsti tais laikais. Nu, žinai, kiekvienas treneris irgi, aišku, jisai nu, nori, kad žaidėjai vengtų to, ne, bet nu, kartais pasiduodė tom emocijom, būna visko, tai, žinai, ir šiemet yra buvę tų techninių, tai... Nu, tai yra, žinai, dalis sporto, mano. Jo, aš tai ne Dončičiaus nekaltinu dėl tų techninių plembų. Žmogus atvedė iki pusfinalio olimpinių žaidynių. Neaišku, kada Slovenija vėl bus olimpinėse žaidynėse, žvelgiant tą turnyro sistemą, kad langai vyks sezono metu, tai nebus nei tų kelių Eurolygos žaidėjų, NBA žaidėjų nebus, ar to sąstavo dabartinio ir dabartinio talento pakaks patekti. Aš tai spėčiau, kad nelabai greičiausiai, kad ne. Jo, bet žinai, žmogus atvedė, tai atvedė, bet jis yra, žinai, vienas. Ten iš dviejų geriausių žaidėjų pasaulyje, tai jam yra kiti reikalavimai. Nu, nesvarbu, kad tau ten 19-22 metai ar kiek. Bet žinai, nu, pagal visą savo žaidimą, pagal viską tu atvedai, tai atvedai, bet nu, ketvertukos atvedai iki ketvertuko, nu, tai okei, okay, tai žinai, bet tu turi ar taip, kai tu esi tokio masto žaidėjas, tai tu negali taip daryti. Ir su visą tą komandą, ką jie galėjo padaryti, jie, žinai, jie galėjo laimėti. Realiai galėjo tikrai sudabrą laimėti. Ten to pačio galo, čia, žinai, nu, okei, okay, jaunas, čia nurašai viską, jauno, bet pagal žaidimą ir pagal tą lygį ir pagal ką jie galėjo padaryti, tai taip nedadarė iki galo, ten, žinai, priežasčių, ar jie pavargė, ar ten nepavargė, žinai, kaip matėm iš nuotraukų, tai jie nebuvo labai pavargę, ir ten, žinai, turėjo gerą laiką, tai čia vienas irgi kitas klausimas. Mes su rinktinė tužiuodavom, žinai, viskas pas mus būdavo visi šventimai prieš. Žinai, po to
ten į galą tų treniruočių stovyklų viskas nurimdavo ir tu ten nieko nedarydavai. Visą olimpiadą ir visą turnyrą iš viso visi užsirakinę būdavo, žinai, griežtos taisyklės. Tik po to galėdavai daryti. Nu, aišku, jiems šitas, gal, žinai, slovėnam tas veikia, bet tam pačio galo, kai tu turi tą, sakykime, mažą rotaciją ir tie pagrindiniai žaidėjai pastoji kalą ir Dončius viską tempia, tai, žinai, pavargo, dėl kojo pavargo ar kažko pritrūko ir kaip matome, mes šio laikinime krepšinėje ir šio laikiniai olimpiadai viskas ėjo vienu, dviem taškais. Realiai, tai, žinai, gal ta užklasinė veikla tikrai nepadeda, tai, žinai, čia... Aš tai džiaugiuosi australų, kad jie pagaliau laimėjo medalį. Tai daug kartų būdavo gera rinktinė, šiaip simpatiškas krepšinis, kovingi, tokie lupas, man patikdavo. Bet jie 88, 96, 2000, 2016 ir 2019 buvo ketvirti, tai čia pirmas visų laikų medalis international. Aš tai tikrai už nieką nesidžiaugiu, tik už save. Tai realiai tik už mus, jei mes laimėm ar pralaimėm. Bet lietuvių nebuvo, tai aš kažką reikia pasirinkti, ką palaikyti. Petį Milsas 42.9 rezultatyvus perdavimai kovoje dėl bronzos, rezultatyviausias visų laikų mačas, kuris, kai jau lemia medalį auksinį ar bronzinį, kad 25 taškai per pirmas 14 minučių, kaip galvoji, šiaip laimė, yra variantų tokį krepšininką sustabdyti, žvelgiant iš Slovenijos pusės, galėjo kažką geriau padaryti. Jis ir daug laisvų metimų prametė, šiaip jis šiaip galėjo... 15-4 trajakai. Jo. Ir ten buvo, kad išlės dėl 4 laisvus, kur Petį Milsas 4 laisvų trajakų, ne visą... Nu, matai, bet plus jie tikrai turėjo gerą game planą, jie visur, jie nuo pat varžybų pradžios. Sakykim, bandė išsikeist, kad Dončičius dengtų, kad Dončičius žaistų pick and roll, ne, gynyboje, kad jisai vargint jį ir, nu, tai pasiteisino, aišku, tie metimai, nu, Petį Milsas NBA, nu, žinai, NBA, sakykim, geras NBA labai žaidėjas. Geras, žinantis savo rolę žaidėjas, ne, tai jisai, nu, 42 taškai, nu, realiai tai yra daug, bet, nu, ar tai nustebino žiūrint, kaip jisai jo sumetė, nu, ne. Nėra kam gintis individualiją, ne, nes pradžioje ten Nikoličius bandė, Jakob Lažičius bandė, bet čia ne tie krepšininkai, kurie uždarytų tą... Gaila, Sidakerskio nebuvo. Sidakerskis po kolkas buvo visuose 15 podcastų paminėtas bent vieną kartą pas mus. Žymiesi visą. Ne, matai, aš tą patį sakiau, kai Lietuva prieš Slovėniją žaidė, kai čia kalbėjom, kad, žinai, reikia, nu, jis visą palimą kontroliuos, jį reikia kišti kiekvieną pick and rollą, ten, kad jis gintusi, bet aišku, su kuo mes įkišmi tą kiekvieną pick and rollą, ant Dimšos, su kuo tu žaisi, su Arnu tą pick and rollą. Nežaisi, tai jie, žinai, jis atsistoja kampe ir savo tom ištestom kojom, po to reboundą pasiema ir eina palimą žaist. O šitie tai jau, žinai, šitie turėjo daugiau ginklų, daugiau ką pasiūlyti. Ne, ir plus jie turėjo gynybą žmonės, jie turėjo, žinai... Australai, tu taip. Tiek Matys Taibul, žinai, tiek... Man didžiausias atradimas yra šiaip Taibulas. Ne, Matys jau NBA yra, žinai, gerai vertinamas už savo gynybą žaidėjas. Tai... Bet vienas sezoną tai NBA perot sužaidęs, ne? Jam čia rookie season gal buvo praeitas. Žaidė prieš tai burbulėjau žaidė. Uh-huh. Tai buvo prieš tai sezonas. Bet šitas turnyras jam buvo puikus. Iš gynybinės pusės, atletiškumo, no, greičio, penki dėjimai. Jo, visi taškai dėjimais, ne? Toks, jo, penki dėjimai dėl trečios. Ja. Australų Arnas Butkevičius, ne? Uh-huh. O Dante jo, tas egzumas irgi kažką sužaidė. Biškai pasirodė jau. Nu, tai dabar kažkaip žiūrėjau, nenoriu apsimeluoti, kiek ten jis per tą visą savo karjerą NBA varžybų sužaidys. 125. Daug traumų jis turėjęs. Pastoji, ten, žinai, man tai jis buvo labai overrated, ar taip, kaip ten draftuotas, ir po to jam dar kontraktas buvo toks normalus duotas jūtus, bet traumas, praeitą sezoną irgi trauma. Ten sužaidė, ten dvi varžybas ar daugiau biškai, tam Cleveland'e. Tai čia kažką vėl pajudėjo ir bum. Petį Milsas NBA yra 10-12 taškų žaidėjas, rolinis toks žaidėjas, tarptautiniam krepšinis yra po 25 taškus šerintis ir pastoviai iki šalia medalių atitempiantis Australijos rinktinę krepšininkas. Vienas geriausias international žaidėjų eilę metų, tai man jis labai patinka. Pakalbėkime apie finalą. Šiaip Kevinas Durantas jau trečią šilės finalą renka po 29 taškus, 2-12, 2-16. 20, aš neatsimenu, kiek finale. Prieš jūs įmėtė pusfinalį 3-8, berods. Ja, man atrodo, ar finale jis daug įmė. Nu, sakau, nu, neįmanoma sustabdyti, o ką tu jam padarysi. Sidakerskį nebent. Ta prasme, žinai, net mūsų rinktinė su savo gynybinėm schemom turbūt nelabai būtų galėjęs kažką padaryti. O prancūzai?
Ar prancūzai galėjo kažką padaryti geriau? Šiaip close game, Lillardas prametė porą būdų metimų, dar net buvo atsiradus viltis kažką pakeis, bet tikriausiai pagarba pralaimėti tik 5 taškais finale amerikiečiams. Ne, tai kokia, žinai, pagarba ar tu 5, 6, 12, tu vis tiek pralaimėsiasi, ne tas varžybas. Manau, 5 yra geriau pralaimėti negu paskutinę sekundę buzzeriu, bet, nu, realiai žiūrint tas varžybas, nu, kai turi komandai Keviną Durantą, nu, tu kiekvienas varžybas būsi... Favoritas? Nu, netoli. Tu prasme, tu kiekvienas varžybas turėsi šansą laimėti. Gali pasakyti, nes jeigu pasižiūrėsi statistiką, tai prancūzai geriau pataikė, atkovojo daugiau kamuolių, nu, kas, žinai, kas reiškia daugiau, sakykime, atakų turėjo, ne, ir su geresniu pataikymu, bet nu, nemanau, kad kažkas buvo nustebęs, kai finale Durantas 30 įpurtė. Jo, tai jisai tai pirmą mašą prastesnį turėjo vieną iš 6 trajakų suleidęs. Man šiaip keista, kad visam turnyre tik JAV pasirinko taktiką prieš Goberą bauduoti. 13 baudų metė finale, 8 metė pirmam mačia prieš amerikiečius, prieš kažką 0, prieš kažką 2 ir 4. Nors atrodo toks akivaizdus teikinys baudavimai, įsiųsta Goberą. Tai popo taktika, tai jisai mėgsta tą visą, žinai, NBA pradėjęs, nežinau, ar jisai pradėjęs. Advanced stats, ne? Nu, aš manau taip, tai jeigu tu žinai, kad ten tą per vieną taką, jeigu nemeta baudų, jie yra ten įmeta po vieną tašką. Šaką bauduodavo, man atrodo. Jo, jo, tai... Ai, čia kur buvo pačios pirmas sezono rungtynės ir vėl Man atrodo, Phoenix'e žaidė, kuris. Bet esmė, žinai, nu, stabudavimo irgi kaip ir gerai, bet tu sulėtini varžybas ir daug kas ir tas, žinai, būtų taip paprasta daryti, visi tą darytų. Tai toks gaunasi, žinai, kad tu savo komandą įdedi į tokius, kur jie nepripratė ar jie mažaist. Bet mačiau jis ten tą, skaičiau daug, ką jis ten kalbėjo, žinai, paprastai. Tai vis tiek jie tokie, žinai, jie patys net nebuvo labai tikri, nu, neatvažiavo kaip ten tokie jau grinai favoritai ir laimėti ir su to pasitikėjimu, kaip ir prieš tai tos geros komandos turėdavo, tai čia, žinai, ir tikrai gerų žaidėjus turėjo, sakykime, pagal visus standartus, jo. Žiūrint, daug tų žvaigždžių, žinai, buvo ir viską, bet sudėti viską į vieną ir kai jie pripratė žaisti visiškai kitokį krepšinį ir kai nėra... Dauguma jų iš viso rolė žaidėjai, tai tas ir susidaro sunkiau, nes tu pereini visai kitokią rolę ir ta komanda išsibalansuoja ir kai tu iš pagrindinio žaidėjo, žinai, nueini į tą rolinį žaidėją, kur ten 50 minučių turi žaisti, nu, tai turbūt ten nieko labai ir negausi, tai tas Amerikai yra sunkiausia, aišku, bet... Bet anksčiau susitvarkydavo su tuo, 2012, 2016, 2008, atvažiuodavo dar didesnės žvaigždės negu dabar, ten ir Kobe, ir Lebronas, ir Veidas, ir jie pasidalindavo to kamuolį kažkaip. Tai čia ne trenerio darbas. Kai tokios didelės žvaigždės atvažiuoja, jau tu būdamas mažesnės žvaigždės, tu supranti, kad bus rolinis žaidėjas, ne? Nu, šį kartą be Durantų, nu, visi kiti yra, sakykime, all-starai, bet jie nėra. Nu, nėra tokių žvaigždžių, nėra Lebrono Kobės, ne, tuo metu Carmelo Anthony buvo dar, nu, jie visi žinojo, kad jie Chris Bosh, ne, tai jie, Westbrookas, nu, visi buvo, ir pats Durantas buvo tada. Jo, bet tada, žinai, irgi buvo, ir tada Kobe traukė daug, ir 2008 prieš Ispanus irgi nebuvo, jiem lengva, ta prasme, tai ten jau, žinai, viskas ir dabar stovi, viskas ant tų individualių, žinai, tavo sugebėjimų visų, ką tu gali padaryti, nu, tai tą ir padarydavo. Kitus nušluodavo, bet kai jau ten, žinai, būdavo reikalų, tai ateidavo kažkas vienas iš jų ištraukti viską. Kaip galvoji, laimė, šiaip Batumas nebūtų geresnis variantas gintis prieš Durantą, negu jie bus telė? Ta prasme, jis nebūtų uždengęs, bet Batumas geresnis, man atrodo, variantas. Aš manau, prancūzų treneris irgi svarstė tos variantus, ne? Nu, pasirinko jie busėlį. Nu, ta prasme, tu ten staty, ką tu nori. Tu viens prieš vieną, nu, tu turi tikėtis, kad Batumui bus bloga diena. Tu nepasakysi taip, kad aš... Durantui bloga diena. Jo, taip. Tu nepasakysi, kad žinai, ką paimsiu, aš uždarysiu jį viens ar vieną. Tai tu arba turi jį dvigubint, arba turi tikėtis, kad jisai, sakykim, promesa, ne? Nu, tu, arba statyti tą poziciją, kur ten jo, sakykim, žiūrint į tuos advanced stats, nežinau, ar prancūzai to daro, bet kad, sakykim, mažesnis procentas pataikymo, jeigu jisai eina mušo į dešinę pusę ar ten kairę. Ką Lietuvė, ne, bandė su Dončičium daryti, leisdami tik į dešinę, bijodami, žinai, tritaškio pastebeko, tai, nu, jie buselė, žinai, tvirtesnis jisai, ne, bet ant, žinai,
Nu, aš manau, jie rinkosi tarp to, nebuvo taip, kad jie bustelė atėjo į Rubinę, pasakė, žino, kad aš šiandien sustabdysiu Durantą. Šiaip kalbant apie prancūzus, aš negalėjau patikėti, kad Eda Muričius ir Vlatko Čanšaras pabandė būdą per vieną mačą įdėti per Rudy Goberą, kur, ta prasme, misija neįmanoma. Bet šiaip pasispirinant nuo eilinio gero Duranto pasirodymo, turėtumėt pirmą piką, galit rinktis iš bet kurio pasaulio krepšininko, imtumėt Durantą, šiuo metu Durantas geriausias žaidėjas, Linai. Ar tu kokį Jenį ar Luką čiūtum į savo komandą, fantasy? Nu, žinai, čia ta prasme, ant labai tas yra. Aišku, Durantai jau yra jau, žiūrint, kokiam laikui tu statai tą komandą. Jau. Aišku, polimės yra geriausias ir su to sutikime, bet dabar, žinai, Janis įrodė, kad jis irgi gali laimėti ir, žinai, yra jaunesnis ir tam visam pakilime ir, sakykime, aišku, ten tiesų traumom ir taip toliau, tai, bet, žinai, nu, Durantas irgi nėra nieko laimėjęs be kitų super žaidėjų. Tai, ta prasme, čia toks... Aš nežinau, čia, o Janis dabar laimėjo be super žaidėjų, taip traktuoti reikėtų. Middletonas su Drew Holiday nėra super žaidėjai. Ne, Middletonas žaidė gerai, ne, ta prasme, negali sakyti All-Staras ir viskas, tik, tai, žinai, žiūri Keviną Durantą ir turėjo Steph Curry, turėjo Clay Thompson, žinai, turėjo tą, kur daug kalba, Draymond Green, žinai, kur apšiai yra overrated. Manai? Ką? Manai, kad overrated? Nu gerai, paimk įvą, įdėk į tą komandą, kur buvo dabar jie. Tai jis buvo amerikiečių sudėti ir nu... Ne, nu tai ne amerikiečių sudėti, į Golden State'ą įdedi, kai jie buvo bloga komanda. Prieš tai metu su visom traumom, kai jis ten savo tuos ten po 3-4 taškus metai ir kiek 5 ten, žinai, ten Barklis pastojo juokdavosi. Single double, tai 100 milijonų uždirba. Geras terminas. Aišku, jis yra, ten, žinai, gynyba, sakykim, tas tai toliau, ar jis jau past his prime ir jau perėjęs. Bet jis tikrai nėra, ta prasme, ta, žinai, net per niekur, kuris yra geras rolės žaidėjas, kuris tikrai rado, kaip gerai žais prie tų žaidėjų. Tai, žinai, jie tikrai turėjo ten, nu, įspūdingas komandas, bet, nu, su Westbrook'u jis negalėjo laimėti. Dabar nuėjo į šitą ir pakol kas irgi nelaimėjo, žinai, bet irgi dabar turi Hardeną ir tą... Kairį. Išprotėjusiu Kairį ir Patty Millsą dabar šalia turės. Ka, ir Patty Millsą ir dar ten prisirašys visko 100, žinai, tų veteranų, jo. Tų žaidėjų, tai nežinau, o dabar yra klausimas. Aišku, iš polimo tai jis ten, žinai, geriausias, bet metai, sveikata ir taip toliau. 4 metų kontraktą Brooklyn atsidavė. Šiaip, Linai, įspūdingiausias individualus varžovo pasirodymas prieš tave, kas tau yra labiausiai įsiminę per karjerą? Durando 3-8 pasaulio čempė, ar NBA kažkas buvo iššovęs, nežinau, kam šiam? Ne, matai, ta prasme, kas iš NBA, tai, nu, tai Kobis būdo, mes su jo ir play-offose žaisdavom, žinai, ten su Denver dar, kai žaidėm ir tose finalėse, jis, nu, tai jis pataikydavo tokių metimų, kur, nu, niekas net nemestų, ta prasme, ir jiem atrodydavo tas normalu, žinai, ir to, man Durantas jis yra gerai, nu, jis įspūdingas, žinai, bet man Kobis, pavyzdžiui, gražiau žaisdavo žymiai, žinai, nu, pasi visi judesiai, viskas, žinai, mažesnis ir ta prasme, ką jis ten, žinai, darydavo, nu, tu gal vienas tą gali, žinai, toj žaidimo aikštelė ir daryt, kai nieko aplinkui nėra tavęs, ten išeini pamėti, ten įsivaizduoji, kad esi kažkas, bet... Jis persineždavo visą tą į varžybas. Atrodo, tie dalykai, nu, neįmanoma jų padaryti, tą padarydavo ir atrodydavo, tas viskas gražiai. Nu, ir tu supranti, kad tu nieko negali padaryti. Nu, aišku, Jordanas man iš viso būdo, nu, tas, kai žiūrėdavai, toks jo žaidimas gražiausiai atrodo. Bet labai stilistiškai labai panašus. Ne, nu, vis tiek man Jordanas, nu, vis tiek pasitas, kad Kobe visai bandė kopijuoti, bet nėra. Bet Kobe yra arčiausiai Jordano, kas ir buvo. Durantas jau visai kitas žaidėjas, Kūdas. Ten tų 10 rankos iki žemės, ten gali atvažiuotos, ten driblingas tritiškai metą, bet grožis, nu, grožis nėra kaip tų 2 žaidėjų, ką jie darydavo, bent mano, tai kaip prieš jį žaisdavai, tai va tada būdo tokie spūdingiausi, žinai, pasirodymai ir tokių dalykų pamatydavai, ką
kur niekur kitur nesu matęs. O tau laimi, kas prisiminė iš varžovų? Yra buvo kokių nors sprogimų vietiniai rinkai? Dabar vietoj, ne. Nelabai, ne? Aš geriau pailva Lino istoriją, man geresnė negu bet ką, ką aš dabar čia pasakyčiau. Nėra LKL, sumetė neks 40 per. Ne, einikas kiek šiam 3, bet mes tada irgi tik per teliką. Šiam vieną, šiam turės. Šiam vienas iš tų. Simbolinis penketas olimpinių žaidynių. Ar turit pastebėjimų, kas galėjo dar būti kiti iš jų? Ricky Rubio, Petrikas Milsas, Dončičius, Durantas ir Goberas. Šiaip Rubio antrą fantastišką turnyrą iš eilės sužaidė ir visai jau kitoks negu būdavo anksčiau. Jis nebūdavo toks gynybinis, pes virsti žaidėjas, bet dabar ir pasaulio čempio buvo jis berods MVP, ne, ir dabar po 25 naudingumo balus rinko ir tokį. Ar yra kokių pastebėjimų apie šitą penketuką, Linai? Ne, manau, kad nėra. Ką tu daugiau visi žaidė aukščiausiam lygį, tempė savo komandas. Aišku, gaila, kad tie ispanai taip vėlai pabaigė, galėjo ten dar pabaigti visi, kai aš žaidžiau, ten būdavo didžiausias tas. Bet, nu, ta rinktinė kažkiek įdomu, kaip jinai atsinaujins ir viskas, o, nu, ką tu daugiau galėjai, tu matai kažką kitų galėjai žaidėjai. Evanas Fournier nebent. Bet tai kurį tu išimsi tada vietoje? Evaną Fournier, bet tai ko, tai irgi geras klausimas, o tai reikia Rubio nebent, nes jisai išryto ketvirtą finalį. Nu jo, tik dėl to gali, bet vis tiek turėjo įspūdingą olimpiadą. Bet iš dalies kaip ir jo, iš tų komandų, kur laimi daugiausiai, tai ten neliko dėl to sidabro, tai galėjo būti du žaidėjai, tas logiška. Jeigu kas nors man būtų pasakęs prieš keletą metų, kad Rubio rinks po 26 taškus olimpinėse žaidynėse trajakai 55%, tokiam 8%, po 3 beveik per mašą, nu aš nebūčiau patikėjęs, bet šiaip labai smagu, kad jisai patvirtino to savo super talentą nuo 15 metų etiketę, kurią nešioja. O tu laimi, pritari tam penketukui, ne? Lokas, visi žaidėjai Lokas. Manau, jo, manau, nebent statistiškai, jeigu jau ten visiškai žiūrėsi į efektyvumą, tai galėjo slovėnų taubė, ne, vietoj Gobero, bet čia tik skaičių žiūrint, nežiūrint tai, kaip jie finišavo, bet tikrai nebūčiau dėjęs vietoj. Manau, puikiai, nu, čia ne kiek puikiai, čia logiškai, tas penketas, čia nieko nepridės, netimsi. Okei. Okay. Goberas geriausias rim protektoris pasaulyje, kaip galvojat? Matyt. Nėra kitų variantų. Ne, nu, tai geriausias, negaliu, ką tu daugiau paim, kaip gynybinis žaidėjas vis tiek. Sakau, tas labai daug ką keičia ir labai daug, kai turi tokį gint, nu, tai ten tu, žinai, ir tam pačiam turbūt slovėnui, kai atsilaisino iš pakašės, ten viską jam minčių daug buvo, kur yra Gobertas. Mintysiai galvo apie Goberą, pamiršo batumą. Nu, ir atskrido kitas, tai, žinai, atletiškumas, gynyba, jinai labai daug ką keičia. Šiaip, Linai, tu paminėjai, tau įdomu, kaip persistatys Ispanijos rinktinė, bet pavyzdžiui, grįžkim dviejus metus atgal, kai jie laimėjo pasaulio čempo, ten buvo tik trys veteranai ir jiems to pakako triumfuoti planetos pirmenybėse. Buvo Markas Gazolis, kurio nebėra, Rudy Fernandesas buvo ir Sergio Julas, visi kiti savo jėgų žydėjime. Tai aš nežinau, ar čia tikrai tokia yra problema, kaip dabar atrodo? Ne, aš manau, tos problemas ten tokios gal ir nėra pas jos, ten vis tiek Ispanijoje visada tu žydėjai turi ir kaip tik gerinis, matom, Lulas jau to metimai nebekrenta, greitai praradęs. Po achilo traumos. Nauda, nu, tokia minimali iš jo dabar jau, sakykime, žinai, vis tiek bando jis ant to savo super Gazolio irgi jau, žinai. Puikiai pamatėm, kad jie negali žaisti pagal prie dabartinę krepšinį. Saulė senai nusileidus jau, tai jo, bet nu, ispanai grįž prie to savo greito krepšinio ir kurį visada žaisdavo puikiai. Manau, ten tokių problemų, kaip mes neturės. Tai, Mirotičius yra laukiantis savo eilės, Garuba yra augantis per dukas. Jo, tai turi jie tų. Šiaip, Linai, man įdomi tavo nuomonė yra apie Janis Strelniką Žalgirio pirkinį, nes tavęs nebuvo porą savaičių ir kaip tu vertini Janis Strelniką, kaip startinė takojantį Kauno Žalgirio žaidėją, galim biškai peršokti jau nuo olimpinių žaidynių, atrodo viską, aptarėm apie tai. Geras įėjimas iš klubo pusės? Nu, žinai, gal, ta prasme, saugus įėjimas, tu nusipirki nu, žaidėjas su gerais, kur buvo kontraktais ir kuris, jei viskas gerai jam būtų ir po gerų sezonų gal žymiai brangesnis būtų ir nežaistų, bet
iš kitos pusės nei jis gintis gali, nei realiai didelis klaustukas yra, kiek jis tau tų varžybų ištems ir ką jis galės padaryti. Jis tiek žaidėjas jau perlipęs 30 metų, kiek man, 31-32, automatiškai tu vis tiek jau lėtėjai ir sensti, yra to atletiškumo ir taip nebuvo, tas yra gerai, ten daug protų žaidžia. Tai labai, nu, toks ir dar baltą žaidėją, sakykime, žinai, nes, nu, tas vis tiek atletiškumas tavo mažėja ir stipriau po 30 metų. Tai nepasakyčiau, kad labai įdomus, bet gal jis bus motivuotas dar savo karjerą kažkiek tai prasitęsti ir čia gaus didesnę rolę, bet turim tokį Žalgirį, nežinau, kokį mes jį turim. Gal tokį arčiau Los Angeles Lakers. Pagal amžių? Ką? Pagal ką Los Angeles Lakers? Nu, tokį nežinau, gal žinai, ir tokių daug tokių... Pagal talentą? Pagal amžių tokių, žinai, turim ganėtinai senesnę komandą, kur lipa, pažiūrėkime, Kūnas, Kalnietis, Strelininkas. Milas. Milas tas pats, jau, žinai, ten lipa tie... Tai keturi čia tokie... Nu, tai, žinai, yra ir tie kiti pirkiniai nėra tokie, žinai, tas iš Albos kiek irgi. Taip, Gifajus 29, nu, ar 3, gal 3. Nu, tai, žinai, tu lipi link jau to ir... Tai žiūrėsim, ką jie dabar pasirašys ir ką, nes, nu... Tai, sakau, gali išeiti naudą, jis dar turės motyvacijos ir dar tikrai galės žaist, bet, žinai, vis tiek Eurolyga yra negailestinga ir jau matėm, kad jo tas visas ėjimas žemyn prasidėjęs jau buvo atsaskė, genetinai stipriai. Nu, traumelės labai jį stabdė. O tokioj komandai jau palauk nėra, jeigu traumas tave sadina ant suolo ir pastovi, ne, nu, tai tikrai protingas žaidėjas galintis pataikyti, tai, žinai, Žalgiris tikrai akcentuoja ant to viso tritaškių išmetimo ir pataikymo šį sezoną, tai, žinai, daug renka apie tą, kad, žinai, galės visi būti taikinys iš toli. Fun fact yra tas, kad jo pirmas karjeros rungtynės Eurolygoje buvo prieš Lina Kleizą, Budvėlnikas prieš Fenerbahčią. Fenerbahčią laimėjo gan stipriai 8-4-8. Kaip čia Linui Kleizai sekėsi. 4 taškeliai per 19 minučių, ne Pragai. Strelnikas 11 susirinko. Bet kitam mačiatu visai neblogai pavarėjo atsakomuose. Kijeve 12 ir 16 naudingumo balų. O kaip tau laimė pirkinukas Žalgirio? Startinis atakuojantis gynėjas. Šiaip toks kombo guardas, ane, kuris ir pirmą ir antrą gali žaisti. Aš manau, jie vis tiek jie taikė jį į Grigonio vietą, ne, nes tai, manau, jeigu Paulius turėtų pasirinkimą, ką imt ar Strelnik ar Grigonį, manau, jis negalvotų, ne, Grigonis būtų komandai. Tai... Bet ir atlyginimai dabar skirsis 3 kartus kažkur, tai žinai. Nu, taip, atlyginimai skirsis, bet ir žaidimas turbūt skirsis. Ne? Irgi, tai... tikėkime ne 3 kartus. Tikėkime ne 3 kartus. Nu, realiai šiais metais matysim tikrai tą... Sakykime, pilni metai Šilerio komandos, ne? Jisai, aš manau, jisai daug prisideda prie komplektavimo, matant iš tų žaidėjų, kurie jungiasi prie komandos, tai ką anksčiau turbūt darydavo tiek, žinai, tiek Šaras su Motiejūnu kartu, dabar turim Šilerį su Motiejūnu, tai pasižiūrėsim. Niekas ten kartu nedarydavo. Ten. Man atrodo, Motiejūnas nelabai prisideda. ką tai prisidėsi, paduota, pasakyta, ką imti ir viskas. Prieš Šaro tikrai, tai bet tai prieš Šilerio, ko gero, pagal tos. Prieš Šaro, tai, nu, ta prasme, kalbu prieš Šaro. Nu, pamatysim, sakau, pirmi metai Šilerio super vizijos, tai, aišku, aš to labai bijau, bet pažiūrėsim. Gal aš labai klystu ir tai bus didžiausias surprizas šių metų. Man irgi tai nustebintų. Šiaip, kiek nors esat susipažinęs su Emanueliu Mudija, Žalgirio taikiniu, kuris realu, kad papildi Žalgirį, jeigu nepramušėm bei kontrakto per vasaros lygą. Geras būtų pirkinys? Ar aš tik tiek susipažinęs, kiek žinau, kad Denverį porą bičiulių dirba lietuvių, tai... Nu, žaidėjas, sakykime, neturi, jeigu jie ieško metiko, tai nėra tas žaidėjas. Neturi sočiai metiko, jau gal nebereikia. Nu, taip, tai, bet žinai, kitos komandos irgi, žinodami, kad žmogus pykstasi su metimu, žinai, kitaip dengsis, tai ar jis geras žaidėjas Europoje, jis nežinau, nėra žaidėjas Europoje, ne? Kinijoje buvo prieš NBA karjerą.
Vėlgi tokia loterija gaunasi, žinai, tu imi žaidėją, kuris yra neprotestuotas tai rinkai, tai arba tu pataikysi, žinai, su Taju su Edniai, arba tu pramuši kaip su Corey Beku, žinai. Aš tai pagalvojau, kad jeigu Lorenzo Braunas tai prieš porą metų Belgrade judėjo, tai aš nematau priežasties, dėl ko Emanuelis Mudė negalėtų taip pat sujudėti. Irgi be metimo, irgi atletiškas, geras kūnas, didelis, gerai veržės, kuo reikia prie Šilio. Ir aišku, metimas šlubuojantis, gal ten ir low IQ koks nors krepšininkas, netrodo, kad būtų patys geriausi sprendimai. Bet man atrodo, kad talentą pakankama, kad Eurolygui suloštų, nepritari man, Linai. Ne, tai talento pakankamai, aišku, tik, žinai, nu, atvažiavusi iš NBA, tai tas perėjimas nėra labai paprastas iš pradžių, bet kam, tai kai atvažiuoja visai iš kito pasaulio, iš šitą, aišku, žinai, gal yra vienas atvažiuot pas Šarą, kai treniruodavo, tada tu atvažiuoji iš viso į kosmosą, kur ten, žinai, tau, bam, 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 tai, NBA, tai sėdėjai, žinai, ten, o, tai, žinai, darai, ką nori, o čia taip, bet dabar yra Šileris, kur, ta, nu, iš NBA pasaulio, iš galygos ir viską, tai tiem žaidėjom gal kažkiek į tą žymiai laisvesnį ir tą, tokį, žinai, pozitiv visada, ten glostimai ir taip toliau, ir ta Amerikos mentalitetas, tai gal žymiai lengviau bus pereiti, nes jie vis tiek, manau, kažką iš ten žiūrės ir bandys paimti, nes čia tų europinių žaidėjų nebėra. Jo, tie ir laiką leidžia dabar Las Vegas'e, vasaros lygo ir ieško to žaidėjo. Ir gal paskutinė tema, embalai svųjo agentų rinką. Žinau, kad Linas dar sakė, kad mėgsta rytais įsijungia, kiekvieną rytą įsijungia, Hoops Hype ir pasiskaito, kas gero. Tas likęs dar, likusi tradicija pasidar nuo pačio žaidimo NBA, o tu kiek temų esi, kiek sėki NBA reikalus? Nu, žinai, pasižiūri rytais, žinai, kas ten ateina iš ESPN apps ar NBA apps, pasižiūri, kas ten kaip komplektuojasi, vis tiek yra, tai yra, nu, ir įdomu, ir realiai dabar išsprendžiasi, ne, kas kokios komandos žiūri, ką dėliojasi dėl kitų metų, ar jie ten pretenduoja, žinai, ar dėliojasi, kur loterijoje kitais metais dalyvaus, ar dėliojasi, kas, žinai, kas stengsis laimėti viską, tai... Uh-huh. Kokie įėjimai įdomiausia tau? Kas kurie perėjimai? Nu, be abejo, vis tiek turbūt didžiausia dėmesį Lakerio, ne? Tie visi perėjimai Westbrook'o įsigijimas, žinai, Carmelo Anthony, dar, žinai, 8 veteranų. 32,7. Ei, bet mes pamatysim, jeigu jam paeis šitą sezoną, tai visiems, kam virš 33 atsivers naujos galimybės. Ne, tai ir taip atsiveria, pažiūrėkim, bėje, aš tai žiūriu, nu, kai aš dar žaisdavau, taip nebūdavo, bet... Tokie seni žaidėjai, nu, neseni, bet jau pagyvenę, pažiūrėkau, jis kontraktas gauna. Krisas Polas, Lauri metų? Lauri, nežinau, 3-4 kokie, ne? 3-4, 3-5, 3, ta prasme, Krisas Polas gerai yra pasidaręs. 3 metų kontraktai eina, žinai, tokio dydžio, tai dabar, nu, už tą nesvarbu, jau jie net nežiūri, ką tu paskutiniais metais darysi, ar ta dabar daug kas rizikuoja, nu, ir moka tos, nes tokia rinka yra toks marketas, tai pinigai yra kosminiai. Ir žaidėjai ilgiau traukia. Ir, nu, ir seniau nu, nemokėdavo tokių žaidėjų, tokių metų jau. Taip. Ir dabar žaidėjai ilgiau žaidžia ir viskas, tai taip įdomiai viskas pasikeitė. O ką sakė, kad gerai pasidarė Krisas Polas? Ką turi meni? Nu, Krisas Polas niekada neaukojo savo sezono, kad bandyt laimėt žiedą. Ne? Jis visada žiūrėjo, neįdavo į tas komandas pretendentais, kuris, sakykime, reikės nusimest 80% algos tam, kad, nu, ne čiais nuo to žiedo, ne? Algos jis... nenusimėtė, bet buvo komandose, kurios turėjo potencialą. Jo, plius Rokets jisai būdamas, nu, taip, jisai... Jis turėjo visada jam traumą, bet, ta prasme, ką NBA padarė, tai jie, va čia didžiausia nesąmonė padarė, nes tada NBA turėjo, man atrodo, dalį New Orleano. Kur neleido treidinti Lakers, žinai, kurie užblokavo. Sternas užblokavo. Tave. Kad ta treida, tai jis tikrai būtų tapęs čempionu. Tai įsivaizduoju, ten tokia komanda būtų bus. Ten būtų Kobe, Pau, Dvaitas ir... Ne, Dvaito gal nebūtų ten buvo, bet... Nebuvo Dvaito, buvo, man atrodo. Ne, Dvaitas... Dvaito gal dar nebuvo. Buvo Dvaitas paskui... ten... O tam package'e buvo Adomas... su Steve Nash'o žaidė. Tai, okay, neprisimenu tiesiog. Tai žinai, tada jis ten tikrai būtų laimėjęs tą žiedą su Kobe. Uh-huh. Ir taip toliau, bet... K-
Kaip galvojat, Chriso Paulo kontraktas po 2 metų netrodys kaip tragedija? Dabar jam 34 metų, ne? Ne, bet po poros metų kaip atrodys. Dabar jis dar žaidžia gerai. Jis žaidė labai gerai. Jam 36 metais pasirašė 4 metų 120 milijonų. Ne, bet ten tik 3 metai, man atrodo, yra. Garantuoti? Jo, ten tas kontraktas ten įdomiai taip, ar ten ketvirti biški, bet ką tu turėjai komandą, kuri, žinai, niekada net paskutinį kartą su Barkliu buvo finale. Ir aišku, jie su D'Antoni tada, nu, buvo arti to. Bet dabar ten paskutinis tos metus jie visiškam dugne buvo, tai tu žinai, pasiėmi tokį žaidėją, tu dar ten išspausi iš jo metus du su šio laikiniu NBA krepšiniu, tai kodėlgi ne, tu uždirbsi dar daugiau iš to, tokį savininkas žiūri ir ką tu nori su tą komandą daryti, ar laikyti, ar jie dar parduoti, ar kažką, tai nu, žinai, tu vis tiek esi laiminti komandą, tai tavo visa value yra visai kitokia, nei būtų dugne. Mhm. Nu, tikrai nebūtų gavęs tokio kontrakto, jeigu komanda būtų nepatekus play-offs. Tai... Na, aš tai irgi būčiau dėjęs jam iš karto. Tai čia net jie net neturi pasirinkimo neduoti. O Lakers, Westbrookas taps čempionais? Gali tapti čempionais? Matai, kaip, kad gali susižaisti tas trejetas vis tiek. Trys žaidėjai, superstarai, mėgstantis turėti kamuolį rankose. Westbrookas niekados nebuvo laiminčios komandos, kaip sakykim, pavyzdys. Nežinau, kaip ta komanda funkcionuos. Realiai čia kažkam reiks įkrepti. Karalis, žiūrėsim, karalis, ką karalis darys. Jie nusipirko 5 žaidėjus, kurie praeitą sezoną virš 4% trajakus metė, kaip ir logiškai apsistatyti snaiperiais, bet kaip tenai susižais pats tas trejetas. Tai... Ne, tai logiška, bet aišku, yra metai, tas yra, sakykim, sena komanda, bet ten iš viso nėra kas gintis. Matai, nors vieną besigindantį žaidėją Los Andželę. Nu, Davisas gerai ginasi, ne? Ką? Taip, tai injury prone. Davisas neblogas gynyba ir Lebronas šiaip, jisai gali gintis. Nu, kur, jisai, kur Lebronas ginasi ir tu matai, kaip Lebronas žaidžia paskutiniais metais. Pastaraisiais metais jisai jau pasielsintis. Ką? Paskutiniais metais pasielsintis. Nežinau, gal ten ir pradeda, žinai, tu porą blokų ten iš to galo. Prabėg, bet jis ten, žinai, kur to. Bet žiūrėk, Linai, tas pats buvo kalbama apie Netsus. Valgantis kamuolį žaidėjai, nesiginantis, nelaimės. Bet dabar, jeigu jie būtų sveiki, jie būtų čempionai įstapę. Čia beveik faktas. Jo, bet ta prasme, aš, ką, nu, aišku. Labiau pataikantis iš toli gal metams. Jo, bet ar tu Kevinas Durantas šiuo metu yra geresnis nei Lebronas, Kairi yra geresnis ten 5 kartus nei Westbrookas, sakykime, prie to krepšinio, nes ten, nu, sakykime, ką nori, nu, Westbrookas negali, ta prasme, nei jis tu tritiškių metą, nei jis pataiko gerai. Nei... Na, jis metą tik. Metą, kad ne, metą tikrai. Nu jo, jis, ta prasme, daug metą, bet pataikymo nėra, o dabar kaip gerai, kai jie žais tos minutės, tai vienas pripratęs su kamuoliu dominuos, o tas triple-double daryt, bet kamuolį turės tai Lebronas. Kai, nu, ta prasme, visos gerai NBA sezonas, tai taip, o play-offai, tai play-offai bus labai įdomu. Žinai, kaip jie, aišku, jei liks sveiki susižaistų, niekada negali nurašyti, kas yra su Lebronu susijęs. Tai rodė per savo visą karjerą ir žinai, jei jis įsitikinęs, kad ta komanda veiks, tai, nu, bus labai įdomu. Chicago Bulls tapo lietuviams aktualesnė komanda, kai Karnišovas perėjo. Ir Karnišovas pasiderino 2 neblogus žaidėjus, Lonzo Bolo ir Demaro DeRozaną šalia Zacho Lavino. Ar gali komanda būti kontenderė? Ar čia mes kalbam apie borderline play-offų komandą? Ne, aš manau, tai bus play-offų komanda. Realiai, aišku, jie patobulėjo prieš tai, ką jie turėjo, tai čia net nėra klausimo, kad jie patobulėjo, bet lygiai tas pats, žinai, DeRozanas niekada gynybos nežaidė savo gyvenime, žinai, matėm, kas ten San Antonijai buvo, aišku, dar dabar NBA yra mokami pinigai, žinai, Zakui Lavinui to kamulio reikia, po to DeRozanui to kamulio reikia. Lonzo Ball irgi reikia. Lonzo Ball, jo, bet, nu, gerai, pažiūrėsim dabar, kai jis pasirašė pinigus, kokį jis turės. Ten, žinai, bus labai įdomu jo pamatyti, kaip jis sužais, ar jis pagaliau išeis, taip jis pagerino tas savo tritiškis, bet man kas labai nepatinka, tai jo pasyvumas, žiauriai pasyvus yra, ta prasme, jokios emocijos, ten nėra, žinai, žaidžia, ten, nu, taip, be emocijos visiškai man pastovė, tai tu ten nėra, kad jis toks rodytų labai didelį norą. Aišku, tie jo pasai yra vertinami, bet dadėjo tritiškai dėl to ten sumokėjo tas ir žaidėjo poziciją, kur yra premium kaina. Ir Bucevičius geras,
bet irgi negynybinis visiškai žaidėjas yra vienas prieš vieną. Tai jie padarė įdomių įėjimų, aišku, jie nusipirko polimo dasidėjo, bus labai įdomu pamatyti, kai tie visi žaidėjai sueis, bet ten, nu, turės laimėti polimą, nes, nu, Neil Lavinas yra vienas blogiausių gynėjų, žinai, gynyboje, Drauzaną pridėk prie to pačio. Lonzo dar pasiginantis. Nu, Lonzo pasigina kažkiek ten jo, jis ten tipo gynyba, bet... Markaneno nepaminėjai. Man šiaip Markanenos nusivylimas yra per tos 4 sezonus. Atėjo vos ne kaip naujas Porzingis, bet gaunasi žaidėjas, kuris tušės gynybai. Bet gaunasi kaip dabartinis Porzingis. Dabartinis Porzingis. Metimo pats negali susikurti, silpnai gynasi, tai aš jų vietoj tikriausiai paleisčiau. Nežinau. Tai aš manau ir ieško jie, ir nepratėsi jie, ir paleisti. Tai Artūras mato tą, ir žinai, vis tiek, ja, dabar su pinigais tu nusipirkai, tu būsi jau, žinai, tikrai kažkur konkuruojantį gerai komandą rytuose, tai jie ir norėjo padaryti, tai, žinai, dabar tu vis tiek jau 2 metai turi to laiko, turi ką daryti, tai, aišku, tai yra visas, jie nenorės permokėti nieko tam Markinonu ir žiūri, kur iškeis, ką jie gaut. Šaukimus, tai čia yra logiškas įėjimas, ten jau matėsi jau praeitam sezone, kad jis jiems nesižiūrė ir vis tiek jį nustumė nuo suolo kilti. Ir... Nebent yra momentas, kad jis gali atsiskleisti prie geresnį žaidėją, jis neturėjo gerą žaidėją per pirmus keturis. Kariniauskas ryte yra. Tai čia ryte reikėtų pirkti, ar Kariniauskai reikia atskleisti? Ir ten tik tu. Žibėnas atskleis Markinam. Ne, nu tai, žinai, čia visi taip sako, taip toliau, tai aišku, jis pradžioj buvo labai vertinamas, po to ten, žinai, tas, tai aš manau, jis tikrai turi talentų ir šio laikiniam krepšinį, ir šio laikiniam NBA, tai tritaški pataikymas, ir jei tu gali mes tritaškus, tu tikrai turėsi darbą, pažiūrėk, kokie žaidėjai, kokius kontraktus pasirašė šiais metais, kosmosas kažkoks, nu, ant kiek yra uždėta ant tritaškių, pataikymo, tas visas kainų premium, kontraktų premium, žinai, nu, tai įspūdingai yra. Jo, prieš 10 metų reikėjo būti 7 footerių, kad gautum darbą NBA, dabar užtenka trajaką pataikyti. Dabar trajaką. Turi vieną dalyką daryti gerai, užtenka vieną dalyką daryti labai gerai ir tu nu, turėsi darbą. Nu, kitus gali labai vidutiniškai, žinai, ir pažiūrėk, kokį kontraktą eina. O šiaip NBA tie įtarimai dėl ankstyvo ir neteisėto Bulls žaidėjų verbavimo, tai aš nežinau. Tu esi buvęs toj virtuvėj, tu gali pasakyti, man iš šono atrodo, kad visi tą klubai daro, visi ten šnekas, ateina tą rugpjūčio pirmą dieną ir paleidžia iš kart staigiai 100 susitarimų tarp žaidėjų. Tai ką jie per vieną naktį susitarė, aš nekėjosi, kada negalima pagal taisyklės? Nu, realiai tu negali. Su žaidėjai šnekėti ten bilioti ir taip toliau. Ir sakim, aš nežinau tų visų taisyklių, bet nu kažkas tai buvo, kažkas ten mačiau apskundė iš tų komandų, nes nu, tai nėra dažnas dalykas, tu nematai, kad kiekvieną kartą išeitų apie visus žaidėjus ar kažkas, tai kažką jie ten manau, tikrai nesulaikys tų treidų, tai viskas ten bus dabaigta, bet gali gaut sankcijų. Nežinot, kokias ten įprastai būna sankcijos, ane? Tai paskelbs, pamatys. Ok. Baudelė. 5 metų kalėjimas, Artūrai. Artūrai, Karnišovai. Baudelė, 5 milijonų. Ne, tai šaukimą gali atinti. Antro rato, ten blogiau, pirmo tai būtų labai skaudu. Tai, finansinės nuobaudos. Kažkam skaičiau buvo, kad ten uždėjo antro rato šaukimą ir kažkas ten, žinai, ir bauda, ir šaukimą atinti. Ir dar paskutinė trumpa potėme 5 lietuvių žaidžia NBA vasaros lygoje, kuris startavo Las Vegose šią naktį. Kaip galvoji, tu laimi, nors vienas iš 5 lietuvių gali užsikabinti į NBA. Nu gerai, mes turime Kulboką, kuris turi jau 2 šalių kontraktą pasirašęs. Taip, tai čia turbūt vienintelis toksai garantuotas, kuris turės kitais... tu esi garantuotas, kad tu žaisi G lygoje ir tu trinsės su pirma komanda, ne? Tai tu tą turi, sakykim, tu turi tą kažkokį garantą, kad tu bent jau žaisi antriniai toj komandai, treniruosi su pirma, galbūt ten kažkam traumą gavus, būsi 15 žaidėjas su, žinai, antrosteriu. Ignas Brazdeikis. Ignas Brazdeikis, aš manau, jisai siekia, nu, manau, jo tikslas vis tiek gauti, ne two-way, tai yra mažiausiai, ką jis, manau, norėtų gauti. Čia blogiausias variantas, ne, blogiausias, tai nieko negauti yra. Nu, bet iš kontrakto. Manau, realistiškiausia, gal jam gauti kažką. Jo, tai varsime, yra kontraktų, gali pasišyti training camp, gali pasišyti sudaryti, kur tu ten, nežinau, 2 savaites pasportuoji ir tave paleidžia. Yra exhibition ten, ne, kur tu gauni kur po kažkiek sužaistų, jeigu tu gauni two-way, tu gauni 10 dienų
kontraktą. Ne, tu tiesiog gauni, jeigu su tavim nepasirašo tu, ir tu pasirašai su G-League jų komanda, tai tau gauni papildomą ten tą išmoką. Ne? O manau, Brazdeikio realiausias, kad jisai turės, sakykime, nes jau nu, žaidės, jisai ten po 7 taškus praeitais metais rinko, tai, tai manyčiau, jo šansai geriausi, Kulboka jau turi 2-way, tai tik nuo jo, bet realiausiai, jeigu taip žiūrint į komandos pozicijas, ne, nu Kulboka, žinantis, toks nežinantis, bet turi geriausią rolę, ne, savo, kaip ketvirtas stretch four, būt kampe, žinai, mes trajakus, iš jo daugiau niekas nieko tenai neprašys, kur ten bus kuriančių žmonių Šarlotė, žinai, per akis. Bet kalbant apie kitus, Roko šiandien nežaidė, ne, pirmose varžybose. Kas yra keista, kodėl vasaros lygų neišleisti savo 34 šaukimą? Ne, ta, bet jis nežais dabar. Ne, no, bet aš manau, kad jisai sužaistintas, jisai sužaistas 2 varžybas dabar, žinai, važiuos atgal į Barsą ir seksi. Taišku, bet aš, kodėl ne, aš susidraftavau, man viskas gerai, aš matau 2-3 metų perspektyvą žaidėjo. Jis važiuoja žaisti Barceloną, važiuoja žaisti Pašarą, žaisti aukščiausio lygio Eurolygos komandą. Ten tem dabar ir aš neturiu nei jam vietos ten realiai, nei jis man dabar reikalingas, tai prašau čia ir geras įjimas. Jam plus Rokui tas tiuvai irgi nėra tas, žinai, kai tu turi kontraktą Barcelona, tu neisi. Ne, tai aišku, neis ten daug. Nesrašinės. Aišku, keista, kad nežaidė, bet mes nežinom, kodėl nežaidė, ne, jis gal ten. Gal Šaras paskambino, sakė, nežinai, leiskit pailsėti, mums reikia sveiką žaidėją. Jo, jie kažkai dar sugebėjo nurodinėti, kad tik 3 rungtynės gali Rokas žaisti ir turi grįžti čia viskas susitarė, aš nemanau, kad čia buvo paskambinta ir nurodyta, čia tiesiog buvo susitarimas. Čia tai gal turi stovyklą kažkada prasideda. Nors dabar biškį nukėlę dėl žaidėjų asociacijos ir lygos susitarimo. Nu, tai žinai, gal dėl ko, kam ten realiai dėl kito ten, kam nurodinėti, ne. Ne 5, o 3, aš viską čia dabar pasakysiu, 3, ne 5, nes 5 pamatys, kad jis gali žaisti. Ja. Ir 3, ne, tai tik dėl to tarp. Aš manau, kad ten žaidžia, mėgau, nu, ta prasme, vis tiek yra smagu pabandyti ir vasaros lygą patirti ir taip toliau, tai pačiam žaidėjui tai yra pliusas. Taip. Pasiimta visą naują experience. Tau gera patirtis buvo, kaip naujokui vasaros lygui prasibėgėjot? Ne, tai gerai, tai aišku, visi pamato ir taip, ir toks, nu, tai yra būtinas dalykas, ką daryti, jei gali, tai. Nu, tai jeigu nesi pirmas ar antras pikas, tu nelabai turėsi pasirinkimą, vis tiek komanda nori pažiūrėti, kad tu. Bet ir pirmi ir antras pikas žaidžia, žinai. Ja, tai šiemet žaidžia, bet, nu, aišku, šiaip ir visada žaisdavo, bet jie nežais, ten, nežinau, Kaningiamas, nemanau, kad planuoja visus ten 5. 2-3 mažus sužais ir. Nes, nu, jis jau turi, žinai, garantuotą vietą komandai, jie vis tiek ir tie patys, jie žiūrės, ką kabint prie 15-14 pozicijos, ne, savo visų komandų, ką kabint prie G-lygos komandų. Mm. O kalbant apie kitus du... Žiūrėk, laimė tau dar klausimas, aš visiškai nesuprantu, gal tu man padėsi paaiškinti, bet tu išmainai 2 šaukimus į vieną, kurio pašaukė lietuvį, po metų laiko tu sumokai 700 tūkstančių tenai, kad jį turėtum, metus laiko tenai individualiai dirbi, daug neleidi, kūnas pastiprėjo ir galiausiai atleidi. Aš nesuprantu šitą. Pamatė, bet gal dėl to ir nesi Detroite, nes žinai, tas žmogus, kuris priima tos sprendimus, tai mes nesam tuose kambariuose, kai jie tą sprendžia, ne, jiem ten tas vienas kitas milijonas nereiškia. Aišku, jis ten turėjo, aš kaip suprantu, jis turėjo 3 metų, bet tik tai vienas. Dublius vienas, bet aš manau, ir tie antri nebuvo. Kad tu surašo, kad garantuoti pirmi du, pinigai kompensaciją gaus antrą pilą sezoną. Tai NBA nėra problema išmokėti, bet man atrodo, ir GM'as pasikeitė. Šiaip GM'as yra naujas nuo praeitų metų atėjęs. Jo, prieš metą. Tai, bet esmė, kad žinai, nu, manau, Dave kelias bus per G lygą. Važiuoja kažkur bandyti training campą, po to G-lygą jam dar dirbti ir dirbti, bet jis eina gera linkme. Tai čia... Jo vietoj negrįžtum į Europą, būtum G-lygą ir bandytum kabinti stadioną. Ne, jie tą ir bandys daryti, ir kiek su agentu kalbėjo, ir kiek viską, tai nusiteikia tam, į Europą spėsi grįžti, o sakau, čia svarbiausia, žinai, nepalūžti ir toliau dirbti. Ir viskas bus gerai. Jo, jis pirmosiam gynėse nežaidė, bet buvo rašyta, kad jis buvo COVID-u persirgęs, tai yra papildomų tokių niuansų. Šiaip Velička atrodo kaip... Su galimybių pasu. Feikinį galimybių pasu, ne, man. Dabar ir tokie vaikštų. Iš to penketuką Velička atrodo pagal stilistiką, kūno stiprumą, kaip ir artimiausias gal tam NBA žaidimo stiliui. Įsivaizduojat į kelių metų bėgą, jis galėtų būti toje... Ja, Velička artimiausias yra kandidatas į rytą. Nu, ryte vieną žaidėją trūksta. Ką? Bet čia suflėruoja, kad be šansų, ne, Veliškį NBA kabinti. Nu, žinai, niekada be šansų, bet, nu, iš kur tu ateisi NBA?
ką turime iš Vokietijos lygos, Vokietijai dar visai neblogai, jis ten po 16 balų, 21 metų krepšininkas. Nu, reikia geresnio žaidimo. Nu, gal, sakykime, dabar aš nematau jo. Pirmas mačas buvo silpnas ir vasaras. Nematau tame, kad tu esi vasaras lygoje, tai žinai, realiai čia bet kas gali būti vasaros lygoje ir taip ir taip. Aišku, Vilička buvo didelis talentas pradžioj, kiek pristojo tas visas tabulėjimas, tai, nu, nematau aš NBA, tai po kol kas. Nu, matau, bet kokia atveju, tai jam bus gera patirtis užvažiuoti, pasižiūrėti, kokia tenai virtuvė. Mhm. Bet ar planuoja po šių, ar nemanau, kad ar Denveris, ar pats Arnas planuoja kažką daryti su NBA šis metas. Po to Jonova pašėškų. Arnai, jeigu klausai. Arčiausiai NBA krepšinio bus žaidžiama. Suveiksim numerą, susi... Tinka toksai žaidėjas. Oi, man tai tikrai tiktų. Bet... Jis prieš porą metų prienose gerai judėjo, tai ir patobulėjęs yra, tai čia būtų vienas ryškiausių šiaip LKL lietuvių, jeigu jis tik pasirašytų tokiam dalykui. Sutarsim. Su Šešku bus. Tai galvo tiek ir žinių būtų apie šituos NBA lietuvius ir apskritai šitą podcastą. Buvo malonu, kad tikėkimės, aišku, daug pateks, visi pateks. Visi penki. O šiaip... Realybėj taip nebūs. Kaip tu, Linai, traktuoji, Kulboka turi two-way kontraktą, tai čia NBA žaidėjas ar ne NBA žaidėjas? Ar NBA žaidėjas yra tas, kuris turi garantuotą sutartį? Ne, nu... Vis tiek, žinai, žiūrint, jis yra arčiau NBA dabar, nei buvo žaisdamas Ispanijoje, tai ir jis turi vieną gerą dalyką, jis turi metimą, kuris yra pasišreikštas, tai sakau, šiais laikais metimas yra labai svarbus dalykas. Jis turi ūgį, turi saizą, turi metimą, tai yra įdomus žaidėjas. Kažkaip irgi biškit buvo sulėties, tas toks, nu... Sakykim, bet kiti žaidėjai užtrunka, nu, paprasčiausiai ilgiau jiem užtrunka išsireikšti, tai smagu, kad tas, žinai, ta žaidimo kreivė kyla po biškį ir tobulėja ir tas two-way gal duos dar atsispirimą, tai metai galygui gal išeisi naudą, kitais metais jau tu žinosi, apie ką yra NBA krepšinės, būsi supažinęs su ta visa NBA virtuvė, bus dar lengviau, bet... Sakau, šiais laikais jie gali mesti, tai jis... Darbo turės. Ko, bet nurašyti, tai be šansų. Man tai nesinorėtų, kad Davis ir Kulboka užsisėdėtų gėlygo, aš nežinau. Aš galvoju, kad metai laiko, per metus laiko tu nepramaišį kontraktą ir toliau būti tose gėlygo sultise, tai Europą gal tada jau. Tai jo, tai matai, čia tas ir yra, sakau, ir taip nėra lengva ten pramušti tos kontraktus, ir kai eina draftai, kai eina aukštesni šaukimai, kai suteikiama jiems žymiai daugiau šansų ir iš to ateit, bet yra įmanoma. Bet ir Deivis turi gerą, tas irgi yra, tas jų kūnas kažkiek ateina dabar, jis jau tampa tokiu ne vaikų, o jau bahūrų. Tai, žinai, jau nepastumdysi jo lengvai ir tą metimą jis turi įspūdingą. Tai bus labai įdomu pamatyti, kaip jiems viskas susiklostys toliau. Supratau, tai ką, vyrai, dėkui, kad atėjot. Tai buvo krepšinio laida Pick and Roll'as. Mus galite stebėti 15 minučių ir YouTube platformose, klausyti Spotify ir Podbean paskiruose. Ačiū, kad buvote. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.